Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki sulaukę BetSafe Lietuvos krepšinio lygos akistatos iš Utenos daugiafunkcijo sporto centro. Esame jame ir stebėsime, kaipgi sekasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos stipriausiai praėjusio sezono komandai. Kauno Uniclub Casino Juventus lyderių grąžinamos kamuolys atgal, gerai juda ties tritaškio linija ir pataiko tolimo metimo Žygimantas Kučas. Šeimininkai Kynanas Evansas, jo perdėjimas į baudos aikštelę. Baudos aikštelėje Dimša atgal, Ulanovo tritaškis tikslą pasiekė. Dimenikas, vėl pick and popas, vėl lieka prie tritaškio linijos, dabar jau veržiasi, žaidžia iki galo, nėra taškų, bet Laurynas Birutis atkoboja kamuolį. Laurynas Birutis grįžta, jis prie savo žmogaus, ginasi dabar prie Šarūną Beniušį. Iki galo prasiveržimas ir tritaškai su pažanga, puikus reidas. Gynyboje žalgiriečiai atakuoja, dabar Menika Valinskas, metimas netaiklus ir pražiopsuotas Evaldo Šaulys. Du taškai su pražanga, gynyboje dabar jau Utenos ekipa, prieš Meniką lieka Šaulys, meta tolimo metimo ir pataiko Danielius Lavrinovičius. Na, žaidėjas, kuris būtent ir garsėjas, yra surinkę šiame mače. Čia perimtas kamuolys ir dėjimas į Žalgirio komandos krepšį, Vili Aivi. Greitoje atakoje 25 kamuolį Edgaras Ulanovas, Šmitas. Prie tritaškio linijos paleidžia dar vieną tolimo metimą ir pataiko. Na, Rolandas Šmitas, žinoma, puikia ranka turi, gali realizuoti, nors tik to nepasiekia, tad ir toliau kol kas. Viską į žaidimo prameta Tayloras, dar vienas mėginimas ir galų gale. Dabar jau Ryanas Tayloras pataiko, pelnydamas pirmus taškus, dar viena klaida. Dabar galimybė Žalgirio komandai, Kynanas Evansas meta tritaškį, jo nepataiko, bet niekas netipėrė Meniko. Abiejų šių krepšininkų aikštėje nėra, o čia Marius Valinskas, kaip sugeba įveikti varžovų gynybo Uniclub. Atkovoja kamuolį žalgiriečiai, Tomas Dimša. Gerą užtvarą stato Šmitas, iš karto bėga kovoti dėl kamuolio, bet to neprireikė, nes Tomas Dimša pataiko trijimo. Kamuolį žalgiriečiai, greitas atsakymas. Kynanas Evansas į kampą, Dimša iš toli ir dar vienas tritaškis. Du tolimi metimai pailiui. Dimša veržiasi į kairę. Yra Edgaras Ulanovas, gerai įkerta čia, bet neįdega iš viršaus Kynanas Evansas, tačiau pataiso savo netaiklų metimą, nu atsiliko tik 5 taškais. Tayloras vienas prieš vieną per Ulanovą atakuoja ir pataiko. Ryanas Tayloras, tačiau Smitas nenubaudžia. Geras perdėjimas nuo parketo, Danielius Lavrinovičius, kaip sužaidžia dabar šiame epizode, surinko 9 naudingumo balus. Jis yra lyderis savo komandoje pagal šį rodiklį, Beniušis meta iš toliau. Irgi netaip ir dažnai pamatysi Beniušį atakuojantį iš tokios. Ryanas Kynano Evansui, Evansas atgal, pikėt kopas su Šmitu, Šmito tritaškis ir dar vienas taiklus metimas iš distancijos, taškis tiksto nepasiekė. Geras perdimas Branešu ir taškai krepšyje mažina atsilikimą šeimininkai. Lietuviška ir trys legionieriai žaidžia vienu metu. Smitas nesiryžta atakuoti iš toli, meta Aivį ir pataiko tritaškį, pamydamas 15 savo tašką. Kovis žaidė ir pavyko jai sumažinti atsilikimą. Lekavičius jau nebetakuos, tad tuo ir baigėsi. BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kurias pristatė sauls.lt. Laimi Žalgiris 10 taškų skirtumų, galėjo iškovoti ir užtikrintesnę pergalę, bet pradėjo daryti klaidas, galbūt ir atsipalaidavo ir varžovui bėgo į greitas atakas. Žalgiris šiuose rungtynėse metė daugiau tritaškių nei dvitaškių, 32 taškų.